laba diena, džiaugiamės, jog sekmadienį pradedate su Lietuvos besikelkel krepšinio lyga. Nevėžis Optube susitiks su Klaipėdos Neptūnu. Julius Kazakauskas. Domantas Vilys, užfiksuota pražanga ir du taškai. Ir buvo arti atkovoto kamulio, bet reikės sužaisti taip, o čia Arielis Uportis. Kartą. Jenavičius visiškai laisvas, Jucikas jau nebesuspėja prie varžovo ir galų gale Klaipėdos Neptūnas Slavinskas nugarai kepšį, kuris panašumą prieš Bjerfildą. Oi, Griciu. Tokiuose epizoduose yra greitis. Paskutinioji sekundė kelinyje Julius Jucikas, du taškai. Pridėjo Julius Jucikas, du taškai ir pražanga Evaldas Šaulys. Greitesnių reiškinių šiandien. Jogėla žaidžia pats, oi, kaip gražu. Neptūnas spaudžia varžovus nuo galinės linijos, bet Nevėžis prie to neprisitaiko. Kazakauskas iš pokrepšio, du taškai. Perimtas kamuolys iš Janavičiaus, lūzas iki pabaigos ir čia dar dėjimą mes pamatėme. Prie jo lieka Norbertas Giga, iš vienos rankos į kitą. Šiandien jis surinko 8 taškus, paspaustas buvo Janavičius, Benas Griciūnas, du taškai ir pražanga. Persvara. Perima kamuolį Benas Griciūnas. Labai gražus momentas. Užkabintas kamuolys Giga ir o! 57-40. Lūzas iki galo atlieka perdavimą Domantui Vėliui. Čia iš kitos pusės. 3. Deividas Gailius iš krašto. Puikiai sužaidžia Neptūnas dabar. Iškeliai komanda. Kad Neptūnas nebeturėtų laiko kažko sukurti, Julius Jocikas. Prieš Giedrius Stankevičių, Arielis Bukportis iš toli, 3 taškai. 8 suveikė. Žygimantas Janavičius, 3 taškai. Trečiasis Janavičiui. Prie jo, aišku, Bukportis variantų daug nebuvo, Stankevičius iš toli pataiko. Šiandien Gailius. Klaida. Canka. Žiūrim, ką turim. 84 perdavimas link Mažeikos, iki galo sužaidė gynyboje ir Domantas Vilys baigėsi šios sekmadienio rungtynės Kėdainiuose 88-77.